Taigi sugalvojau aš, kad reikėtų man paminkštinti šitą uždangalą, kuris uždengia variklio skyrių. Ir tas uždangalas yra kaip ir gražus, aptrauktas oda, bet jisai sudaro vieną dalį iš tos vadinamos deginimo silovelės, kuri pardavimo skelbime buvo pavadinta Sunbed. Taigi bandysiu įdėti poralonos sluoksnį ir užtraukti naują odą. Na, nemokiai nepadarysiu šitų siūlių čia, bet bus už tai minkšta. Palieku šiek tiek kraštelį išsikišusi. Noriu, kad būtų pasipūtęs biškutį, kad būtų jisai. Na, šito senos odos neplanuoju aš nuimti. Nes jeigu čia man kas nepasiseks ar ką, tai nulupsiu aš viską ir rasiu tą po apačią seną įdaiktą. Iš visų pusių aplinkui šitą detalę turi būti per poralono storį, per šito detalės storį ir dar 2 cm, kad užsilenktų. Tai reiškia, čia 1,5 cm, 10 ir dar 2. Tai iš viso kokie 13,5 cm. Tai darysiu kitaip, pridėsiu į kampą, o čia pridėsiu dvigubą atstumą ir ten dvigubą atstumą. Dvigubas tai yra 13,5 kart 2, tai yra 27 cm. Čia. Labai juokingai, bet čia gavosi lygiai metras. O čia gavosi 95,5. Na, pirmiausia, bandysiu prilenkti priekinę pusę, nes kai lenksiu šoną, tai reikės tą raukšlę padaryti šone, kad nesimatytų priekyje. Deja, neperšauna iki galo. Teks prikalinėti dar su plaktuku papildomai. Nu ir dabar reikėtų padaryti taip, kad nebūtų raukšlių ir kad būtų kiek galima labiau įsitempęs ta oda. Skaitykim, kad visai čia gražu. Dabar dvejoju, kaip reiktų daryti. Ar reiktų daryti šitaip? Siūtai aš nenoriu, bet lieka kampas. Ar daryti šitaip ir tą kampą paskui užlenkti? Jisai kaip ir nesimatys, bet toks nelabai gražus. Ar jį užlenkti pirmą šitaip ir tada čia prisikalti jį patempus šiek tiek ir tada gal šitaip. Gal taip ir gražiau, bet šitas kampas bus laisvesnis. Na, bet vis tiek man taip gal labiau patinka.
Gal taip ir darysiu. Tadam! Na ir kadangi tas mano muštuvas ne visur sukala iki galo, tai prie to variklio dangčio, kur jau paminkštinau, yra iš šonų dvi sėdimos vietos, kurias irgi noriu paminkštinti. Bendrai gaunasi tokia gulima viena lova arba deginimosi vieta. Tai va šitas dvi papildomas plokštės irgi noriu paminkštinti. Na, šitas briaunas reiks nuimti, kad gražiai būtų galima užlenkti tą odą čia va visur. Nepavyko man išsukti tų varžtų, nugręžti nenoriu. Tai matyt, kad teks palikti jos vietoje ir čia, kai užeis oda šitoje vietoje, čia reikės prakirpinėti čia ir šitoje pusėje čia. 74 ant 53. Kadangi visai netikėtai namuose atsirado mašina, pasiskolinam, tai bandysiu kampus susiūt. Ir jeigu susiūt, tai galima padaryti juos ir apvalesnius. Kadangi nesu siuvėjas, tai žymėsiu viską kaip koks stalius. Kampai turėtų būti va tokie. Bet užsižymėjau tai visai be ryšio. Visiškai nesąmonė. Na, o siūlė tai turėtų būti kažkaip tai va taip. Va. Čia va yra lenkimo linija. O siūlė kažkaip turėtų būti va štai va. Štai va taip. Labai panašiai lėkštės skersmuo yra. Tai va. Ne ten nupaišiau. Čia va reikia paišyti, va. Vat pripaišiau visokiausių pievų. Ne šitas.
Na, čia praktiškai mano pirmas kartas buvo prisiuvimo mašinos rimčiau prisėst. Čia gal reiktų užmėgti mazgiuką. Turbūt tikiuosi. Nežinau, kaip šitą padaryti. Susisuku. Nepatinka. Nesiuvėjas aš. 2 hours later. Nekirpsiu šitų, nepjausiu. Aš bijau, kad kai bus siūlai, tai ir išsiskės viskas. O dabar čia vis tiek kažkaip tai prisitaikysiu. Neįkala iki galo į kietą fanierą. Šitas vietas teks išpjaut, tai galbūt prikalsiu aš jį tiesiai čia. Ir čia. Ne iki galo, įkalą teks eit su plaktuku dar papildomai.
Na, gavosi. Tai įsitempė beveik neblogai, o vienintelis. Šitas va kampas man nelabai gražiai gavosi. O šitie visi jau kaip ir neblogai. Nepavyko man nuimti tų briaunų, todėl teko karpyti odą. Manau, gavosi labai gerai. Man labai patinka. Pavyko ne idealiai, bet tikslą pasiekiau, daug ko išmokau, laukiam vasaros.